Panevėžio Lietkabelio krepšininkai žyba ne tik didžiosiose šalies arenose, tačiau ir už jų ribų. Dar labiau žyba pilnos nuostabos ir susižavėjimo vaikų akys, kai jų treneriais, mokytojais bei komandos draugais staiga tampa didžiausios krepšinio žvaigždės. Mano laikais tokių akcijų nelabai būdavo, bet mums to trukdo. Tikrai visada norėdom atvažiuoti pas mus krepšininkai, mūsų tie vadinami idealai ir parodytų, kaip jie ką daro, bet to nebūdavo ir dabar labai džiugu, kad lyga rengia tokius dalykus. Tikrai matau iš vaikučių veidų, kad visi yra patenkinti, džiaugiasi laiku, mes jiems rodom, kaip mes treniruojamės, kaip mes apšilinėjom, kaip mes varomės kamuolį, kaip mes įpasuojam, kaip mes įmetam, supažindamas su įdomiais dalykais, matau, kad vaikučiai mėgaujasi ir puikiai leidžia laiką. LKL kartu su Western Union Foundation ir krepšinio gale organizuojamas socialinis projektas Gyvenimas krepšinio ritmu įgauna pagreitį bei tęsia savo misiją. Krepšinio pagalba mokyti mažuosius svarbiausių socialinių įgūdžių. Atvažiavom į treniruotę krepšinę, susitikti su Panevėžio Lietkabeliu. Patinka? Taip. Ką šiandien išmokot paprastai? Išmokome geriau mesti kamuolį, varytis, gintis. Išmokstam daug naujų dalykų, pamatom, susitinkam su krepšininkais ir išmokstam ateičiai gintis ir žaisti. Kokie krepšininkai labiausiai patiko? Broliai. O ką jie jūs parodė šiandien? Pravedė mankštą ir aš gynėjus prieš brolį. Mes su vaikučiais labai maloniai praleidom laiką. Mes irgi mylim vaikus ir kažkok tai perduot patirtį savo, visą laiką malonu. Ypač, kada vaikai tavim didžiuojasi, tave žino ir nori nors kažko tai lygiotis į tave. Tai čia dvigubas malonumas. Neįprastoje ne tik vaikams, bet ir krepšininkams treniruotėje šypsenos iš veidų nedingsta net nuskambėjus paskutiniam švilpukui, po kurio atėjo laikas nuotraukoms, autografams bei pokalbiams su naujaisiais draugais. Užkandžiaujant garuojančias Charlie picas.